Sveiki žmonės, šiandien pakalbėsime apie įtampos kontrolės relė kompanijos F&F CP721-1. Pagrinde pakalbėsime apie nustatymus. Pasakysiu, kokios programos yra ir kaip jį geriau sureguliuoti. Šiuo stikliuku mes turim tik tai porą klavišų. Kaip jais naudotis? Mes paspaudžiam iš karto ant abiejų. Ir turim ULO. Čia minimali įtampa, kada išsijungs mūsų relė. Mes galime nustatyti. Šiandien gal sumontuokime 180. Jo, parodysiu, kokie nustatymai pas mane. TLO. Tai čia minimalus laikas, kai turi išsijungti mūsų relė. Pasižiūrėkime. Grinai 5 sekundės. Nežinau, galim montuoti. Ai, mažiau mes negalim, tai paliekam 5 sekundės. Judame toliau, dar kartą. TLO jau buvo. UHI, iš manęs toksai anglas, tai žodžiu, UHI. Tai maksimali įtampa, kurią gali pasiekti. Daleiskim, čia paspaudžiam 2 kartus, paspaudžiam ant 2 klavišų ir turim 2,50. Taip ir paliekam, aš nežinau, dabar jau buvo gal taip sumontuota, gal čia jau aš pats padariau tokius nustatymus, bet paliekam 2,50, čia daugiau ir nereikia, arba mažiau. Paliekam taip. Paspaudžiam dar kartą. THI. Čia šitas laikas, kai įtampa per didelė, ne, čia irgi 6 sekundės, galima sumontuoti ir 5 minutės, bet taip nedarykime, irgi tegul būna mažesnė. Paliekame štai taip, judame toliau. Ir dabar vat kas svarbiausia, APO. Čia vat svarbus dalykas, reikia nustatyti tokį laiką, 5 minutės, čia yra vat svarbiausia. Padarome 5 minutės. Bet vėl, jeigu vyksta remontas, galima nieko nedaryti, ten sumontuoti 5 sekundės ir tiek. Tuoj paaiškinsiu, ką čia reiškia. Mažiausiai darome 5 minutės. Ir paliekam. Jeigu palaukti kokios 5 sekundės, viskas grįžta savaime į savo vietą ir mes tik tai matysime įtampą. Tai siūlo pasikartoti tą pačią informaciją, bet va taip trumpai. ULO. Čia reiškia minimali įtampa. Minimaliausia. Mes galim nustatyti minimaliausią įtampą. UHI, maksimali įtampa. Čia viršus. Galėskim, jeigu jūs skaitot, kad galima 300 voltų, taip ir galite nustatyti. APO, tai mūsų relės įjungimas po išjungimo. Laiko nustatymas. TLO, čia tas laikas relės atjungimas, kai įtampa per maža. Galima montuoti minimaliai. THI, aš kaip anglas šiandien. Tai va tas laikas, kai mes turim per didelį įtampą, vėl laikas, kai išsijungs mūsų relė. Galima nustatyti vėl, kiek va duoda, minutė ar kiek ten. Pas mane viskas minimaliai. Žinokit, jeigu trupučiuką ten įtampą pašoko, iš karto išsijungia mano relė. Nežaidžiu, kad nesudegtų tas pats ir šalytuvas, arba kažkoks tai prietaisas, tas pats ir kompiuteris, nors ir ten, aišku, mes turim vidui kompiuterį transformatorių ir visą ten visų reikalingų prečindalų, bet rizikuoti nereikia, bet rizikuoti nenoriu. Aš montuoju, vat, jeigu pašoko įtampa, man atrodo, kiek buvo čia, 240 ar 250 galit nustatyti ir kad iš karto išsijungtų mūsų įtampos kontrolės relė. Nes dėl to čia šitoje skydinėje mes jį ir sumontavome. O šiaip tokia bendra informacija, turbūt irgi reikia tarti porą žodžių, kam iš viso montuojama tokia įtampos kontrolės relė. Nes šiais laikais mes turim šalytuvą, ten visur varikliai be šepičių. Mes turime inventorį, ne, ir ten gali būti problemų, nes jeigu, daleiskim, dingo šviesa ir po kelių sekundžių iš karto atsiranda, ne, tas kompresorius kažkaip pradeda kažką tai ten stumti ir bum, bėda. Arba
tas pats kompiuteris ir kita būtinė technika nemėgsta, kai įtampa šokinėja. Dėl to ir yra toksai dalykas, jeigu trupučiuką ten pakilo, išsijungia viskas ir mes laukiam 5 minutės. O tada, kai viskas jau sugrįžta, viskas gerai, jisai žiūri, kad mūsų įtampa normali ir tada pradeda skaičiavimą. Jeigu per tos 5 minutės nieko nepasikeitė, mūsų skydas vėl ir mūsų visas namas pradės veikti. Jeigu šis vaizdo įrašas buvo jums naudingas, būtinai uždėkit gerą didelį patiktuką ir prenumeruokite šį kanalą, jeigu to dar nesate padarę. Taip pat galite parekomenduoti šį kanalą ir savo draugams, gal jie su laiku irgi remontuos būtą, arba iš viso gal turės klausimų, kaip pasidaryti elektros skydinį savo rankom ir kam iš viso reikalinga įtampos relė, arba kaip sumontuoti gerai būtent pagrindinį automatą. Nes ten irgi yra savo klausimų, yra savų niuansų. Kad turėti daugiau informacijos, tegul prasinumeruoju. Šiandien su jumis buvau aš. Labai malonu buvo su jumis susitikti. Linkiu labai gerų, gražių, kokybiškų remontų, gerai sumontuotų elektros skydų ir gerą įtampos relė. Iki sekančio. Viso. Sėkmės.